Čia Klaudija iš Milano. Ji pavaduoja motinystės atostogose esančią sekretorę. Marekas iš Lenkijos. Jis atlieka 3 savaičių kompiuterinio programavimo užduotį. Ilgą laiką buvęs be darbo Andrew iš Jungtinės karalystės prieš kelis mėnesius pradėjo dirbti statybose. Šiuos 3 Europos gyventojus sieja vienas bendras bruožas – jie yra laikinieji darbuotojai. Šiandien milijonai europiečių dirba pasinaudoję šią lanksčią užimtumo formą. Ir Klaudija, ir Marekas, ir Andrew nori žinoti, ar iš jų gali būti reikalaujama, kad jie dirbtų mažiau palankiomis sąlygomis nei tuo atveju, jei jie būtų tiesiogiai įmonės įdarbinti darbuotojai. Atsakymas – ne. Laikinuosius darbuotojus ginantis Europos įstatymas užtikrina jų teisę į vienodą požiūrį. Jis užtikrina laikiniesiems darbuotojams tokias pačias teises ir darbo sąlygas, kuriomis naudojasi tiesiogiai įmonės įdarbinti darbuotojai. Užtikrinamas vienodas požiūris į darbo užmokestį, darbo pertraukų, poilsio laiko, atostogų trukmę ir nediskriminavimo priemonės. Laikinųjų darbuotojų poreikiai tokie patys kaip ir kitų įmonės darbuotojų, todėl jiems turėtų būti suteikta galimybė naudotis bendrojo naudojimo infrastruktūra ir paslaugomis, ypač valgyklomis, vaikų priežiūros ir transporto paslaugomis, tomis pačiomis sąlygomis kaip ir jų kolegoms. Turi būti pagerintos jų galimybės mokytis. Laikiniesiems darbuotojams turėtų būti suteikta galimybė susirasti nuolatinį darbą. Privalu juos informuoti apie įmonėje esančias laisvas darbo vietas. Kai kuriuose šalyse dėl laikinųjų darbuotojų įdarbinimo ir darbo sąlygų darbdaviai derasi su darbuotojų atstovais, tačiau visais atvejais reikia užtikrinti bendros apsaugos sąlygas. Kiekviena ES šalis turi savo teisės aktus. ES įstatymai siekiama nustatyti bendras teises ir jas taikyti. Geresnė laikinųjų darbuotojų apsauga. Daugiau lankstumo įmonėms.